Naujo partnerio sukūrimas. Šis vaizdo įrašas yra skirtas parodyti, kaip sukurti naują partnerį. Pradėkime. Navigacijos juostoje pasirinkime modulį partneriai ir paieškos lange spauskime mygtuką Naujas. Suveskime pagrindinę informaciją. Pakeiskime partnerio tipą, jeigu suvedinėjame ne įmonę, o privataus asmens duomenis. Nurodykime įmonės pavadinimą arba atitinkamai privataus žmogaus vardą ir pavardę. Nurodykime įmonės valdymo formą. Suveskime įmonės kodą. Suveskime įmonės PVM kodą. Nurodykime įmonės adresą. Nurodykime įmonės pagrindinės komunikacijas, elektroninį paštą bei telefoną. Nurodykime partneriui globalią grupę, priklausomai nuo to įmonė Lietuvoje ar ne. Grupės gali būti PAS arba PLT. Suvestą informaciją išsaugokim. Atidarykime skiltį verslo informaciją ir suveskime banko sąskaitos duomenis. Spauskime mygtuką Pridėti sąskaitą ir suveskime banko sąskaitos numerį. Nurodykime sąskaitos tipą – pirminė ar antrinė. Jeigu parinksime pirminę, sistema automatiškai pagal nutylėjimą šią banko sąskaitą rinks mokėjimuose bei sąskaitoje. Nurodykime valiutą. Informaciją išsaugokim. Partneris sėkmingai suvestas.